Labas vakaras, brangūs jonaviečiai. Sveikinuosi su jumis antradienį, balandžio 10 dieną ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Veikla be leidimo higienos paso užtraukia baudą iki 850 eurų. Jau šiandien Jonavoje pradedamas vykdyti gyventojų gyvensenos tyrimas. Keičiasi švarinimo akcijos Darom 2018 tvarka. Vis dar švenčiamos Velykos. Nubausti du paslaugas teikiantis asmenis. Kiekvienam iš jų skirta bauda iki 850 eurų. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Kauno departamento Jonavos skyriaus specialistai informuoja, kad šių metų kovo mėnesį buvo atliktos dvi operatyvios valstybinės visuomenės sveikatos saugos kontrolės pagal gyventojų pateiktą bei viešai skelbiamą informaciją internete. Operatyviausios kontrolės metu nustatyta, kad abu ūkio subjektai teikia paslaugas neturint atitinkamai veiklai leidimo higienos paso. Gautas gyventojo skundas, kad galimai kirpykloje, esančioje Ralio gatvėje 12, iš dviejų čia dirbančių kirpėjų, viena jų neturi leidimo higienos paso. Atlikus kontrolę informacija pasitvirtino. Tikrinant viešai skelbtą informaciją internete, patikrintas paslaugos teikėjas – pirtis apgyvendinimo paslaugos prie Neries. Šis ūkio subjektas taip pat neturėjo atitinkamai veiklai vykdyti leidimo higienos paso. Pažeidėjams už Lietuvos Respublikos teisės aktų pažeidimus surašyti protokolai pagal administracinių nusižengimų kodeksą. Šis pažeidimas užtraukė piniginę baudą nuo 300 iki 850 eurų už pirmą kartą padarytą nusižengimą. Pakartotinis tokio tipo nusižengimas užtraukė piniginę baudą nuo 900 iki 1700 eurų. Kauno departamento Jonavos skyriaus specialistai primena, kad visuomenės sveikatos priežiūros įstatyme yra nurodomos veiklos rūšis, kurias leidžiama vykdyti tik turint leidimą higienos pasą. Šiuo metu yra 14 veiklos rūšių. Primenama, kad leidimas higienos pasas liudyja, kad ūkinės komercinės veiklos sąlygos atitinka visuomenės sveikatos saugos teisės aktų reikalavimus. Jau šiandien į jūsų namų duris gali pasibelsti visuomenės sveikatos biuro specialistai. Lietuvos savivaldybėse vykdomas suaugusiųjų gyventojų gyvensenos tyrimas. Jis vykdomas vadovaujantis bendraisiais savivaldybių visuomenės sveikatos stebėsenos nuostatais patvirtintais sveikatos apsaugos ministro įsakymu. Šiems tyrimams metodiškai vadovauja higienos institutas, organizuos ir vykdys visuomenės sveikatos biuro specialistai. Numatyta, kad gyvensenos tyrimai turi būti vykdomi kas 4 metai, o šiais metais apklausa bus vykdoma pirmą kartą visą balandžio mėnesį. Suaugusių gyventojų gyvensenos tyrimas yra atliekamas visoje Lietuvoje. Tai yra periodinis tyrimas, kuris bus atliekamas kas 4 metus. Ir šie metai yra pirmieji, kuomet jis yra atliekamas. Ir tai yra sveikatos apsaugos suderintas tyrimas su sveikatos apsaugos ministerija ir atliekamas visoje Lietuvoje. Ir kiekvienoje savivaldybėje šį tyrimą vykdo visuomenės sveikatos biuro, visuomenės sveikatos priežiūros specialistai, o metodiškai tam vadovauja higienos institutas. Šiandien Jonavos rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biure įvyko pirmasis metodinis pasitarimas dėl apklausos vykdymo. Specialistams išdalinti specialūs darbo pažymėjimai bei apklausų anketos. Jau šiandien Jonavos miesto ir rajono gyventojai gali sulaukti, kai jų namus pasibels visuomenės sveikatos biuro specialistai ir prašys užpildyti 3 lapų anketą, kurioje yra apie 30 klausimų apie maitinimosi, fizinio aktyvumo įpročius, aplinkos rizikos veiksnius, žalingus įpročius, sveikatos priežiūros įstaigų darbą. Pagal šiandien pateiktą klausų vykdymo metodiką, gatvių pavadinimai, namų ir būtų numeriai pasirinkti atsitiktinai. Atsitiktinių skaičių generatoriaus pagalba buvo atrinktos gatvės ir gatvėse reikia eiti į nelyginius namus. Jeigu pataikome į daugiabutį namą, tai tada einame į kas antrą nelyginį butą. Ir jeigu bute yra daugiau negu vienas suaugęs žmogus, tai taikome paskutinio gimtadienio taisyklę. Yra paklausama asmenų, kuris paskutinis šventė gimtadienį ir būtent tas, kuris paskutinis, būtent tas žmogus yra ir apklausiamas. Teigiama, kad anketos pildymas gali užtrukti nuo 15 minučių iki 1 valandos. Jonavos rajone, mieste ir kaime reiks apklausti 418 žmonių. Apklausą vykdys 11 visuomenės sveikatos biuro specialisčių.
Iš viso reikės apklausti 418 asmenų tiek mieste, tiek kaime, tiek atitinkamai vyrų ir moterų skaičius. Tai dabar, kai susiskaičiavom, jūsų specialistų yra 11, tai kiekvienam specialistui kiek tenka žmonių? Kadangi dalį kaimo vietovėse tyrimą atliks visuomenės sveikatos biure dirbantys specialistai, o ugdymo įstaigose dirbantys visuomenės sveikatos priežiūros specialistai atliks tyrimą miesto gyventojui. Tai dabar mūsų ugdymo įstaigų specialistai atliks mieste ir kiekvienam teks po 20 asmenų. 11 moterų apklausti ir 9 vyrus. Į tyrimą 18 metų ir vyresni asmenys įtraukiami tik gavus jų sutikimą, pabrėžiant, kad jų dalyvavimas tyrime yra savanoriškas ir jie turi teisę apklausoje nedalyvauti. Jonavos rajono visuomenės sveikatos biuro specialistai tikisi, kad aktyviai dalyvausite tyrime. Apibendrinta informacija bus panaudota planuojant priemonės, padedančias saugoti ir stiprinti mūsų visų sveikatą. Apklausa anoniminė, duomenės bus panaudoti tik apibendrinti kartu su kitų tyrimo dalyvių atsakymais. Taip pat atkreipiamas dėmesys, jog Jonavos visuomenės sveikatos biuro specialistai turės specialius darbo pažymėjimus, tad neįsileiskite į namus nepažįstamų asmenų, kurie nepateiks minėto pažymėjimo. Tai gali būti sukčiaujantis asmenis, besinaudojantis vykdoma apklausa ir norintis patekti į jūsų namus. Šiais metais šiek tiek keičiasi visuotinės švarinimosi akcijos Darom 2018 tvarka. Kaip ir kasmet pavasarį Lietuvoje organizuojama aplinkos švarinimo akcija Darom. Šis testinis projektas skatina Lietuvos gyventojus ekologišką mąstymą, pilietiškumą, socialinį aktyvumą bei stiprina vietinės bendruomenės. Šiais metais akcija Darom bus organizuojama balandžio 21 dieną, tačiau kai kurios įstaigos ir organizacijos gali pasirinkti ir jiems tinkamesnę datą. Šiais metais akcija Darom vyks balandžio 21 dieną, tai yra oficiali data, tačiau įstaigos pasirenka, vieni gali akciją vykdyti 20 dieną, kiti renkasi 19 dieną, čia jau kaip kas pagal galimybės. Tvarkomos bus bendrojo naudojimo teritorijos šiais metais. Registruojasi visuomeninės organizacijos, mokyklos, įvairios įstaigos, įmonės, gali ir gyventojai prisijungti, tai visus kviečiame. Primenama, kad Darom akcijos metu bus tvarkomos tik bendrai naudojamos erdvės. Privačios teritorijos neįtraukiamos. Šiais metais dėl privačių teritorijų tvarkymo ir jų savininkų piknaudžiavimo yra griežtesni reikalavimai. Eilę metų vykusi akcija Darom atskleidė piknaudžiaujančius privačių teritorijų savininkus. Pasinaudodami akciją, privačių namų valdų, įmonių ar sodų bendrijų savininkai sutvarkydavo nuosavas teritorijas, o jų atliekas išveždavo biudžeto lėšomis samdytos bendrovės transportas. Tai, pasak aplinkos ir sveikatos apsaugos skyriaus vyriausiosios specialistės Živilės Zareckaitės, neleistinas veiksmas. Nuosavas teritorijas galima tvarkyti kiekvieną dieną. Už šiukšlių išvežimą turi susimokėti patys šiukšlintojai, o nesinaudoti biudžeto lėšomis. Esminis skirtumas būtų toks, kad per daugelį metų akcija, kaip ir įstaigos, kai kurios įmonės siekia pasinaudoti tuo, kad susitvarko savo privačias teritorijas, už tai yra apmokama iš biudžeto lėšų, tai pasikeitimas toks, kad šiemet bus galima tvarkyti tik tai viešasias erdves, tai yra parkai, pamiškės, pakrantės, aplink tvenkinius ir bendro naudojimo teritorijos. Privačių erdvių jau nebus galima šiemet susitvarkyti. Ta gali kiekvienas padaryti kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną. Taip. Tai privačios tos erdvės, tai kaip ir sodų bendrijos praktiškai gaunasi, ar privačių namų, tarkim, sklypeliai? Taip, sklypai, įmonių įstaigų teritorija tam tikra, kurioje jie esą. Nes, kaip suprantu, savivaldybėje kiekvieną kartą turi kviestis Jonavos paslaugų transportą, kad išvežti tas... Taip, yra sudaromas grafikas, kaip po akcijos darome, tada Jonavos paslaugos surenka iš tam tikrų taškų atliekas sudėtas, surušiuotas į maišus ir išveža į savartynus ar rušiavimo įrenginius. Teigiama, kad šiais metais surinktų atliekų kiekis akcijos metu ženkliai sumažės, nes nebus vežamos privačių valdų šiukšlės. Vadinasi, biudžeto lėšų bus išleista mažiau.
Manome, kad kažkiek gali būti mažiau negu visuomet, be to miestas ir šiaip pakankamai gerai tvarkos ištisus metus, tai tikimės, kad kuo toliau, tuo mažiau tų šiukšlių bus mūsų mieste. Norinčius dalyvauti akcijoje prašome registruoti Jonavos miesto seninijoje. Registracijos laikas pratestas. Aktyvus gyventojai bus laukiami dar visą savaitę. Esame paskelbę, kad registracija vyks iki balandžio 10 dienos, tai yra šiandien, tačiau kadangi dar kažkiek vangiai įmonės įstaigos registruojasi, tad lauksime dar registracijos ir kitą savaitę. Kur kreiptis į savivaldybę, kokiais telefonais, elektroniniais paštais, ar galima tiesiog užeiti, sakyti, noriu dalyvauti? Taip, užeiti visada galima, užeiti reikėtų į Jonavos miesto seniją 113 kabinetą, taip pat galite skambinti telefonu ir kreiptis elektroniniu paštu. Registracija padės kuo tikslingiau suskirstyti žmonių srautus į tvarkytinas erdves. Kviečiame visus aktyvius, draugiškus ir atsakingus žmonės, savivaldybės įstaigas, organizacijas, mokyklas, kaimų ir miesto bendruomenės, jaunimo organizacijas, visus Jonavos rajono gyventojus. Aktyviai dalyvauti akcijoje darom 2018. Pasak socialinių paslaugų centro direktorės, Velykas galima švęsti net porą savaičių po tikrosios Velykų šventės. Šiandien Jonavos rajono socialinių paslaugų centro Rimkų filiale namuose lankomiems seniorams gausiame bendraminčių būryje surengta šilta ir jauki Velykų šventė. Pasak centro direktorės Valentinos Demidenko-Berasnajos, nenodėmė Velykas švęsti ir kelios savaitės po tikrosios Velykų šventės. Gerbima Valentina, na, Velykos jau kaip ir praeitis buvo, bet pas jūs vis dar šventinės nuotaikos. Sakykit, kas čia vyksta? Mes dar švenčiam ir kaip gerbiamas kūdininkas Giedrius sakė, kad galima švęsti po Velykų dar keletą savaičių. Tai iš tiesų švenčiam tą gražią šviesę atbundančios gamtos ir prisikėlimo šventės. Šventė tai yra atvelykis. Atvelykio šventę turim tradiciškai, jau kiekvienais metais, keletą metų iš eilės, sukviečiam visus savo rajono lankomus senelius, kurie neturi galimybės galbūt tokioj gausioj ir aplinkoj šeimos erdvėj atšvesti Velykas. Tai vat stengiamės kompensuoti ir atvelykio šventę, padaryti tokią linksmą, gražią, šiltą kartu su visais mūsų lankomais asmenimis ir taip pat vat, su mūsų vaikučiais, su koncertuojančiais seniorais. Na, žinoma, kokie šventi ir be vaišių. Specialistai jūsų išdavė, kad suneštinis vakarėlis ir pačios kepė pyragus. Tikrai taip, tai irgi dar viena mūsų graži tradicija, kai mūsų lankomosios priežiūros specialistai patys savo rankomis kepo pyragus, kepo tortus ir vaišina savo seniorus, dažo kiaušinius, margina juos ir dalinasi su mūsų seniorais vat, savo rankų darbų šilumą. Na ir kas šventinė nuotaika dovanoja, taip gražiai virkdo harmonika. Turime savo seniorų dienos užimtumo grupę ir turime ansamblį versmėm, kuriam vadovauja Edvardas Ratautas, kuris va, taip gražiai šiuo metu ir groja. Ir labai džiaugiamės tom, kad jie džiugina mus savo muzikinėm akimirkom. Šiais metais Velykos buvo švenčiamos balandžio 1-2 dienomis. Atvelykio šventė šiemet buvo švenčiama pirmąjį sekmadienį po Velykų, tai yra balandžio 8 dieną. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis rytoj. Trečiadienį lietus mažai tikėtinas, tačiau bus vėsiausia savaitės diena. Šiaurės rytų vėjas iš žemyno gilumos atneš dar truputį vėsesnį orą. Naktį liks vos 0,5 laipsnį šilumos, kai kur ir lengvas minusas gali pasitaikyti. Dieną aukščiausia temperatūra pasieks 10-15 laipsnių. Šiandien su jumis atsisveikinu, linkiu gero vakaro ir kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu.